kasmet Lietuvoje patiria, bent taip registruojama, 10 tūkstančių sergančiųjų patyrusių galvos smegenų sutrikimą, iš kurių turbūt 30-40% pasilieka visam gyvenimui su ribotu darbingumu arba neįgalus. Mes turime apie 10 metų šiuo metu veikiantį insulto centrą Kauno klinikose, kurio pajėgumai yra pakankamai dideli ir vienas iš geriausiai atliekančių savo darbą ir efektyviausiai, tai yra mūsų Kauno neurologijos klinikos insulto centras. Jame kasmet gydoma daugiau kaip 250 ligonių. Pirmas taikinys tai yra vyrai, kurie dėja neturi gamtos duotų apsauginių vidinių resursų, tai yra viršiai hormonai apsaugo nuo kraujagyslinių įvykių, todėl jie serga palyginus su moterim ženkliai dažniau, bet tam tikram amžiaus periode susivienodina apie 56 metų. Tiek moteris, tiek vyrai pradeda sirgti vienodų dažnių. Insulto požymius lengviausiai būtų atsiminant paprastą žodį FAST. Ir būtent po šiuo sutrumpinimu slepiasi insulto požymio tam tikras apibūdinimas. Tai F raidė atspindi veido perkreipimą, tai pacientui perkreipimas veidas, tai yra nesimetriškas, tą galima pamatyti, paprašus nusišypsoti. A raidė atspindi rankos nusilpimą, pacientą paprašus iškelti ir palaikyti ranką, jinai svyra, leidžiasi ir negali išlaikyti pakeltos arba apskritai negali jos pakelti viršų. S tai yra kalbos sutrikimas, paprašus pakalbėti, pasakyti savo vardą, pavardę, galim pamatyti, kad kalba yra sutrikusi, nerišli, trūksta žodžių, arba galbūt apskritai negali pasakyti savo vardo. Ir tai yra raidė, kuri skirta laikui, kuo greičiau nuvežti pacientą į insulto centrą. Pirmoji pagalba ištikus insultui yra užtikrint paciento gyvybinės funkcijas, tai yra kvėpavimą, širdies veiklą, jeigu yra kažkokių sutrikimų. Na ir iš principo neduoti nei valgyti, nei gerti, nei jokių ypatingų vaistų, nei aspirino, nei kitų skystinančių ar kraujotaką gerinančių vaistų ir kuo greičiau vežti į insulto centrą, kur jam bus suteikta pirmoji ir jeigu reikia specializuota gydymo pagalba. Norint išvengti insulto ir sumažinti jo įvykimo riziką, reikia laikytis bendros sveikos gyvensenos principų ir žinoma koreguoti ligas, kurios jau yra nustatytos. Tai svarbiausia yra arterinė hipertenzija. Tinkamai koreguojant arterinį kraujospūdį galima išvengti didelės dalies insultų. Taip pat koreguojant cholesterolio kiekį kraujyje, jeigu yra nustatytas širdies ritmo sutrikimas, prieširdžių virpėjimas, yra reikalingi vaistai, kurie skystina kraują, vadinami antikoagulantai, ir jų vartojimas ženkliai sumažina riziką insulto įvykimui.